Taip. Ir kaip kamaroką padalyti? Taip. Taip. Taip, dar lankstom. Padalyk namoką. Nelipa. Nelipa. Kaip pieš? Kas toliau įvyko? Nelepuka, nelepuka. Kas varo? Kaip pieš? Kas pieš? Kaip pieš? Nelepuka, nemolinėlė. Negdukarė. Negalytė. Kas ten būtų? Neatsimeni? Kas ta būro? Pas ežiuką ar pas avytę nuskrido? Su vabaliuką. Vabaliukas? Ir kas buvo su tuo vabaliuku?